Sveiki. Naujausias mūsų tyrimas visiškai neplanuotai sutapo su turbūt populiariausiu Andriaus Tapino interviu. Taigi pakalbėkim apie 270 tūkstančių svarų, apie kontrabandą ir apie vieną Seimo narį. 2000 metais įvyko toks nutikimas. Arūnas Pukelis važiavo Vokietijos keliais ir buvo sulaikytas vietos pareigūnų. Sulaikytas ne šiaip savo, o su didelė suma grynųjų. Apie 270 tūkstančių svarų. Čia senais pinigais būtų gerokai daugiau negu milijonas litų. Pinigai buvo kaip minimum neaiškios kilmės. Bet niekas šito nepapasakos geriau negu pats Arūnas Pukelis. Pinigai buvo asmens, kur aš vėliau Vokietijos policijai nurodžiau, iš kokio asmens žyvotos pinigus ir tie. Kokio asmens? Irgi taip pat advokatas, jau jis yra amžinatilsi, bet policijai buvo, reiškia, jis buvo paprašęs man šitos pinigus, žinot, vis tiek, kaip, kada tokia pinigų suma yra, aš kaip stiprus žmogus fiziškai, tai buvo paprašęs iš vienos vietos paimti ir į kitą vietą pervežti šitos pinigus. Tai aš perveždamas, policija sustabdė mane, na ir aš policijai nurodžiau, kas man tos pinigus perdavė ir to užsibaigė viskas. Dabar esame... Jums padavė 270 tūkstančių kešų ir sako, parvežk man juos iš Anglijos į Lietuvą. Ne iš Anglijos, jis Vokietijoje sulaikė. Tai jūs paklauskite, iš kurios vietos aš vežiau. Iš kurios vietos? Jūs tik nuspėjate, iš Belgijos. Iš Belgijos. Gal iš Antverpeno? Ne, ten toks miestelis, aš jau nepamenu, senas laikas. Bet Vokietijos teisėsauga turėjo versiją, kad pinigai buvo perimti Antverpene už Anglijoje parduotos kontrabandinės cigaretės. Nežinau, jie daug ten metų sapaliojo ir taip toliau, gal kokie 4 ar 5 ar 6 metus, ant tyrimą išleido daug pinigų ir galų gale finišas buvo tai, kad jie patys pasiėmė šitos pinigus ir šitą bylą užsidarė. Kaip jinai užsidarė? Nežinau, nu, tai reikia paskaityti, kaip užsidarė. Bet jūs nežinot, kaip baigėsi jūsų byla? Aš nekreipiu dėmesį. Svarbu tai, kad aš buvau sulaikytas, nuvežtas, paaiškinau aplinkybės ir mane paleido. Taip. O po to turėjo atsirasti kažkokios dar deklaracijos, kiek žinau. Nes buvo dar toksai kaltinimas, kad jūs suklastojo deklaracijas, kad jo, būtent, tai, kad atsirastų tai, kažkur. Tai vat čia ir atsiranda tokie, galbūt tokie menkaverčiai nusikaltimai ir teistumai, kada tu kaip žmogus, jausdamas atsakomybę, bandai kažką tai dar padaryti, atgauti pinigus šitos dalykus ir nesigauni ir gauni per tai teistumą. Tai ši čia taip ir yra. Varsiosios kelionės metu Arūnas Pukelis važiavo ne vienas, o su dviem bendrakeleivis. Vienas jų buvo vardu Egidijus Kura. Ir mums pavyko gauti dokumentus iš šitos pačios garsiosios bylos, kuriuose vienas Vokietijos muitinės pareigūnas apie poną Egidijų pasisakė štai taip. Cituoju. Egidijus Kura dažnai lydėdavo kontrabandą pervežančią transporto priemonę savo lengvuoju automobiliu ir pranešdavo, ar viskas pavyko. Maždaug 270 tūkstančių svarų sterlingų, kurie buvo konfiskuoti prie Erfurto, yra pajamos iš cigarečių kontrabandos į Angliją. Taip pat tas pats pareigūnas liudijo, cituoju, man yra žinoma, kad Kura Anglijoje turi dvi firmas, per kurias ir vykdome atsiskaitymą. Gal tas pats, gal kitas Vokietijos muitinės pareigūnas 2005 metais bendravo su Lietuvos rytu ir papasakojo taip pat apie dvi įmonės. Apie dvi įmonės, kurias steigia tas pats Egidijus Kura, bet steigia anot pareigūno ne vienas. Tas dvi įmonės, neva jisai steigia su ne bet kuo, o su Seimo nariu Jonu Pinsku. Tuo metu, 2005 metais, Jonas Pinskus tai neigė. Neigė ir dabar, kai jam paskambino. Kiek suprantu, jūs kažkaip esat susijęs su Egidijum Kura to istorijoje visoje? Nelabai supratau apie tą istoriją. Na, jūs... Egidijų Kur aš pasistu per sportą, per sporto klubą. Per kokį tiksliau? Tik sportuodavom kartu, jisai... Intensyviai sportuoja, po to pažįstamas per jo žmoną. Mhm. O jūs kažkokio nuo verslo interesų kartu neturėjot su Egidijum? Ne, niekada. Ir nesteigėte jokios įmonės angliškos Anglijoje? Ne. Tačiau mums pavyko gauti dokumentus, kurie rodo priešingai, negu sako Jonas Pinskus. 2001 metais, vos keli mėnesiai po garsiosios ir dramatiškosios kelionės po Vokietiją, buvo įsteigta, berods Birmingame, įmonė pavadinimu Equity UK. Tų pačių 2001 metų Liepą, tą pačią dieną, buvo paskirti du direktoriai. Egidijus Kura ir Jonas Pinskus.
Išgirdęs, kad turim dokumentus, kurie sieja jį su Equity UK ir su Egidijumi Kura, ponas Pinskus pakeitė versiją. Iš esmės norėtųsi to paaiškinimo būtent, kas čia per įmonė ir ką jinai veikia. Ir buvo 2001, su 2005 niekas neatsimena, kad jinai buvo. Tai tiesiog, nu, įdomu, ką mes čia... Garantuoti, jeigu tai įmonė būtų kažką tai darys, aš tikrai atsiminčiau. Turbūt buvo įkurta ir vietoj stalčių. Nežinau, aš beveik 100% jums galėčiau užgarantuoti, kad ten nebuvo nei vienos euros arba nei vienos svaras šito įmonėj kažką tai daroma. Ši istorija Arūnui Pukeliui uždirbo teistumą. Kaip jis pats sako, ne dėl kontrabandos, ne už kontrabandą, o dėl to, kad na, pinigų kilmė buvo neaiški. O savo santykius su Jonu Pinskum Arūnas Pukelis nusako paprastai. O toks įdomus momentas. Tos akcijos, kai prasidėjo visos šitos bylos su pinigėliais iš advokato, buvo perleistos tokiam ponui Jonui Pinskui. Jūs jį pažįstat? Taip, pažinau. Seimo narys, dabartinis Jonas Pinskus. Taip, pažinau. Kokie jūsų santykiai? Šiuo metu nebendraujam. O anksčiau bendravot? Taip. Kaip? Kiek artimai? Dalykiškai. Ar buvot verslo partneriai? Taip. Sakai. Ne. Niekur? Ne. Tai ta įmonė, jeigu gerai suprantu, jinai buvo sukurta baldams realizuot. Taip? Taip, kaip prekybinė įmonė. Nes praktiškai ir tuo ta realizacija ir savo kontaktus norėjo užsiimti Egidijus. Kadangi čia būtų jo atsakomybė. Mano čia gamyba ar suorganizavimas. Aš žinokit, dar vieną klausimą tiesiog pasitikslinimu turiu užduoti. Tuo metu jau ta istorija apie 270 tūkstančių svarų ir Egidijum su ta istorija, jinai buvo kaip ir vieša ir jau sklandė. Tai tiesiog kaip jūs galėjot nežinoti, kad jisai užsiema nelegalia veikla? Ne, suprantat, tuo metu, kai ieškai kažkokį verslo, tai kabinės už bet ko. O tuo metu iš tikrųjų visokio tokių aplinka tokia, kad be jų vietų tokio laukų žmonių, nu kaip ir, jeigu darai verslą, tai vis tiek su jais susiduri. Suprantat, tokie laikai, kad bet kokiu atveju turi kažkaip išgyventi.